Sveiki visi. Pagaliau įsirengėme savo biurą šalia katilinės, kurios katilą matėt prieš mėnesį laiko tik įrengtą. Viską įsidegėm degiklį kipį, įsistatėm į mocek katilą. Čia gali būti įkrova malkoms. Viskas ko puikiausiai sudega, tik tai aš dabar pridėjau kartonų, kad sudeginti visas nereikalingas atliekas nuo darbo. Kaip matom, dabar pasisuka degiklis. Prieš kiek laiko buvau išvalęs šį katilą, bet dabar sudeginau kartoną ir vėl liko pelenų. Įsirengėme didelį bunkerį, kuriame telpa tona granulių. Nu va, matome kaip pakilo katilo gale momentinė, jau 11 kW. Dabar iškart matysime didesnį liepsną degančią. Kadangi degiklio valdymo kompiuteris veikia fuziologijų principų, tai jisai temperatūrai kylant mažina degimo galią. Tokiu būdu taupydamas kuro. Šį degiklį tinka montuoti ne tik iš šono, bet galima montuoti ir į dureles. Štai čia iš priekio, bet aš pamaniau, kad man bus paprasčiau į buvusią degiklio vietą įmontuoti ir pastatyti šalia bunkerį. Kurenant granulės su degikliu kipi, pelenų lieka visai nedaug. Štai čia išvalyta prieš savaitę laiko. Beveik nieko neprisikaupė. Jeigu kas turi malkų ir užsisako ardeles į mocek katilą. Bet lygiai taip pat šį degiklį galima montuoti į bet kurį kieto kuro katilą. Galime matyti, kad dega tik 5 kW gale, liepsna didelė. Kiek 5 kW liepsnos užtenka tokio didumo. Bet kaip matome, dabar temperatūra sukilo. Aukščiau nustatytos per 5 laipsnius ir katilas persijungia į gesinimą. Automatiškai dabar užsigesina, pasisuks žaizdras, šneko galas. Visai liepsnos nebėra. Retai būna išsijungimai, bet dabar matyt pakankamai šilto laukia. Katilas, tai yra degiklio katilo temperatūra viršyje nustatyta 5 laipsniais ir užsigesina katilas.
sniego, aš manau, sulauksime. Kaip matome, veikia vidinis šnekas, siurbliukas ir ventiliatorius. Ventiliatoriaus putimą išvalant, kai prasidės degiklio valymas, galia padidės, kad pašalintų randumas. Šiame katile nejungiau atskirai boilerio cirkuliacinio siurblio, nes yra jis pastatytas šiek tiek kitoje vietoje. Nu va, pradėjo pūsti ventiliatorius 80%. Kol pašalins visas. Būtent toks veikimas ir neleidžia suodžiams prilipti prie šneko senelių, kad nuo kartu išsivalymas, pasisukimas. Dėl to šie degikliai yra tokie patikimi ir plačiai naudojami. Nu va, beveik pašalino visas nesudegusias granulės. Ir dabar, kai katilas užsigesins ir temperatūra nukris, žemiau nustatytos 60, kad degiklis vėl iš naujo užsikurs. Nu va, išsijungia degiklis. Kaip matom, perėjo į sustabdymo režimą. Temperatūra 64, kada nusileis žemiau nei 60. Degiklis vėl automatiškai užsikurs. Tiesa, histerizė 5 laipsniai. Tai turės nusileisti iki 55, kad vėl užsikurtų automatiškai.